Taigi sveiki, visi sveikinu Sašaidis. Na ir šiandien susitinkame savo didžiajame išlikime. Na nežinau kaip šios serijos vis dar vadinsis, nežinau ar apsimoka vadinti dar didžiojo išlikimo, bet žodžiu susitinkam tiesiog didžiajame išlikime. Ir šiandieną, ką aš pagalvojau padaryti, tai įrengti pagaliau šitą namą, kadangi jau pastatytas jisai senai, bet vis dar neįrengtas. Ir prieš tai paspauskite tą like mygtuką, būtinai surinkime, bent jau 100 like, kas būtų išties labai šaunu. Man įdomu, ar dar kažkas žiūri šitą serijas, nes liktis buvau skūręs tą 7 epizodą, bet nelabai kas te žiūrėjo jį. Tai žodžiu, surinkime 100 like ir bus labai labai šaunu. Ir tai va, iš tikrųjų prisipažinsiu, buvau praradęs pasaulį, tai teko biškį atsistatinėti su tuo pačiu geimaudu, nes realiai turėjau tik tai senesnį seivą, tai teko biškį atsistatinėti, na neslėpsiu aišku. Aišku, jokių itemų aš nieko, žinokit, tikrai garbės žodis neėmiau. Tai teko atstatyti šitą fermą ir stogą teko atstatyti, nes tiesiog buvo labai senas seivas, o aš kadangi kompiuterį Windows'us persirašiau ir viskas dinga, tai va. Tai nepykite dėl to, tai to pačiu ir progreso gal tarkim ties šito derlius mažė, kas nėra labai gerai, bet na tarkim tebūnie kaip yra ir tai daugiau lyg ir niekas šiandien pasikeitė, nežinau, realiai kaip ir niekas, tai nežinau, šiandien pabandysime galbūt įrengti bent jau, aš nežinau ar man pačiam name dėtis čestus ar kastis į kalną, bet galvoju gal pačiam name bus paprasčiau. Tai žodžiu, manau einam pasimsime savo daiktų ir pradėsime statybą. Tai gerai, jau kaip ir pasiėmiau keletą daiktų, kurių man reikėjo, susikraftinau naują eksą, vis dar esame su iron daiktais, kadangi pasaulyje tikrai žiauri patikėkite ilgai nežudžiau. Tiek kiek nebuvo video, tiek aš ir nežudžiau realiai pasaulyje, tai va. Aš manau, kad gal biški gan nuobodžiai atrodo, ta nežinau, tie patys šonai lygiai tos pačios formos, bet nežinau, kažkada kažką pakeisime galbūt, čia nežinau, kažką bandysiu įrengti gal kažkada, čia būtent po šito namu, jeigu tai bus iš visi manoma kažką padaryti, tai va, nežinau, tą crafting table galim pasimti ir čia iš tikrųjų labai bloga vieta yra kažką statyti, tiesiog žiauri prasta vieta, kadangi mes kasamės į kalną, tai tiesiog žiauri darbas visas pasunkėja. Ir čia net nelabai atskiriu, kokie mes šie vietai realiai atsiduriam, bet tarkim, tai manau gal pradėsime, ai nu, aš tik tiek sprūsvūtę turėjau, net nepastebėjau, bet tarkim, galbūt pradėsim darbus, kai priskirsiu šiek tiek medžio. Tai gerai, galvoju gal 46 medžio užteks, net neįsivaizduoju, ką aš tiek čia viduje statysiu, bet tarkim, manau, kad užteks. Ir be to, kiek žinau, Minecraft'e išėjo 1.13 snapshotas, 1.13 versijos snapshotas. Bet aš čia dar nefilmuosiu, kadangi nėra optifainų išėjusio ir šiaip snapshotai daug bugų, na, gal ne tiek, kad bugų, bet ten pakankamai nemažai yra lago. Tai būčiau jau iš tikrųjų tą pasaulį pakeitęs į 1.13, kadangi yra žiauri naujų dalykų, žiauri daug naujų dalykų, tai kai išeis optifine versija, tada ir galėsime pasikeisti į naujausią tą versiją Minecraft'o, bus žiauri nice. Ir gerai, aš net neįsivaizduoju, ką aš čia noriu pastatyti, bet tarkim, aš galvoju, kuriam aukštą man lovą dėtis. Visų pirma, manau, reiktų štai šitą vat vietą sutvarkyti. Ir aš sakiau, kad aš statysiuosi kalną, bet aš taip pasižiūrėjau taip. Kažkaip čia labai daug vietos yra ir nemanau, kad aš kalinę kažką labai daug pasidarysiu, nebent enchanting room aš ten pasidėsiu. Ne, palaukite, aš jau turiu enchanting room. Na, nežinau. Tai teks dar pagalvoti, bet iš tikrųjų, tai trečiam aukšte bus chest roomas, tai tas jau tiksliai. O dėl kitų dalykų, žinokit, dabar net neįsivaizduoju, tai va. Tai kaip ir visada, jūs galite savo idėją siūlyti komentaruose, ką statyti, ką veikti, ką daryti. Seniau tikrai pasiūlydavot neblogų idėjų, kas būdavo visai šaunu iš jūsų pusės. Ir jo, būdavo žiauri cool. Dabar reikia šitos visus blokus panaikinti, kadangi noriu ir grindis padėti. Bet aš neįsivaizduoju iš tikrųjų, ką pirmam aukštė man reikia statyti, ką pirmam aukštė statyti. Tarkim, aš sudėsiu šitos laiptus, ne? Ir kas čia per vietą gaunasi? Čia taip išlindė.
Ai. Tai čia mes galime tiesiog įdėti slebus, jeigu tokių turėčiau. Tai jo, pasidarykime gal to pačiu slebu. Gerai, šis slebus, kad nenaudotume per daug medienos. Gerai, štai labai nice, labai gražu. Čia tiesiog uždenkime. Blamo dabar čia visą kambariuką. Vos ne kaip kambariukas gaunasi, gerai. Tarkim. Turėtų gal 12 blokų ir užtekti. Man žiauriai yra struggle su mediena. Man realiai visada visus išlikimus, kiek esu kūręs, tai visą laik buvo struggle mediena. Nu, tiesiog aš medienos niekada neturėjau. Tai buvo prisigerti ir žiauriai greitai išsinaudoti, žiauriai. Tai kažkada gal pasidarysime fermą. Bent jau prie tam išlikimo pasaulyje turėjau fermą, bet dėjoje tam žodžiu. Blogi prisiminimai tiek, tas pasaulis tiek. Tai čia bandysiu viską kitaip daryti, kiek išeina. Ir aš Minecraft'o nežaidęs tikrai žiauriai ilgą laiką, žiauriai. Normaliai Minecraft'o nežaidęs, tai va. Gerai, čia uždenkime viską. Ir opa. Gerai, čia biškį tą medieną, taip mech. O čia... Palauk. Ai, jo, čia grindis taip gaunas. Nu, žodžiu, nežinau, gal pakeisiu, gal ne. Nors ne, nekeisiu, aš nieko čia. Tai einame, aš nežinau, gal čia su šiaip norėčiau sudėti, bet nelabai dabar ir apsimoka, čia irgi reikia va viską nukasti. Irgi visą sieną pertaisyti. Au, netyčia. Gerai. Visą sieną reikia dabar pertaisyti. Okei, ir sudėkime, žinot ką... Cobblestone, ir aš tikrai noriu cobblestone. Nu, tarkim, cobblestone'as. Cobblestone'as, nors taip tas baisus cobblestone'as, bet... Nu, tarkim, tegul būna. Okei. Bet cobblestone'as nėra jaukus dalykas. Nežinau, gal kokį židinį čia būtų gerai pasidaryti šiaip savo. Nežinau, gal padėkime čia čestu, bet... Aš nesu įstikinęs, gal aš turiu... kitam name čestu. Ir kodėl aš visą medieną pasiverčiau į šitos blokus? Oh my god. Galėjau dar biškį pasilikti, bet... Čia čestrumo nereikia labai didelio, kadangi pas mane itemų labai daug kaip ir nėra, bent jau šiuo metu. Tiesiog taip va, paprastai sudėsiu kaip ir visada. Kodėl aš tą medieną naudoju? Neįsivaizduoju, šitą galime tą pačią išnaudoti, nes man jos tikrai nereikia. Kadangi... Sprūs gražesnė bent jau man mediena ir aš prie jos visą laiką liksiu. Palaukit, jeigu čia padėtų, čia jau nebeatsidara, kadangi čia nestiersas, o jau solid blokas, kas nėra labai gerai. Tai gerai, turime šiek tiek čia pastatę. Aš šiaip norėčiau dabar nubėgti iki savo namų ir pasimti lovą ar kažką panašaus. Žino, kas būtų nice, jeigu prie mano namo nestovėtų creeperis, tiksliau prie mano namo lango nestovėtų creeperis. Blemba, nenoriu, kad jis čia kažką ištaškytų. O tai bus statymo nemažai atgal. Ir tas tikrai žiauriai nervuoja. Gerai, viskas. Creeperis užmuštas, labai šūnu. Naktis dabar. Tai pasiėmiau šiek tiek resursų. Taip pat labai daug medienos radau. Ir aš aišku, esu žiauriai nepasiturintis dabar šitam pasaulyje. Kas yra labai prastai, nes... Ta prasme, nieko aš negaliu normaliai statyti, kadangi neturiu labai daug itemų. Ir tas tikrai žiauriai neruoja gerai. Dar čestų galim skraftinti 18 čestų. Jeez, čia bus daug. Šiaip, galbūt vėliau tos čestus perstaisiu, kadangi pasidaryčiau trepę čestų ir būtų žymiai geriau. Bent jau aš taip manau, būtų žymiai šauniau ir nereikėtų tiek vietos išnaudoti. Pažiūrėkit. Kiek bereikalinga aš bus vietas išnaudavęs, nebemoku šnekėti. Gerai, aš čia dabar norėčiau pasidaryti pagaliukų kažkiek. Gerai, gal ne iš viso steko, iš pusės steko. Ir pasidaryti tvorelę. Tvorelės, kem 8, gerai kažkiek daugoka, bet tarkim, nežinau, šitaip. Ir tiesiog taip va, uždenkime galbūt. Gerai, čia tikrai žiauri tamsu. Ir čia toršą padėkime. Nors ne, čia neapsimoka. Va čia. Gerai, padedam toršą ir čia taip maždaug atrodo čia. Turėklai šiekie tokie. Galime realiai netgi, nors ne, gal aš šiaip norėjau iki lubų padaryti, bet ai, pagalau kažkaip nelabai atrodys. Lovo, kur aš norėčiau pastatyti, tai gal tikrai ne čia... Šiaip,
nežinau, palaiptis irgi mėguot nelabai gerai. Nors šiaip čia va, šiaip nebloga vietelė yra. Kadangi tokia, nežinau, toks kampas tušės, tai čia neblogai bus. Aišku, torčių irgi reiktų, kad čia viską apšviešiau, nes čia tamsu belekai. Ir jo, turime šiek tiek pastatę. Taip pat atsinešiu trapdorų. Aš nežinau, ar čia gražiai atrodo, kai uždedi. Bet aš manau pusę velnio. Bliam, va čia gaila neguldyti. Ir čia gali, bet čia man jau tikrai nereikia, nes žiauriai šitą atrodo nelabai gražiai bent jau man. Gerai, taifą galim uždėti. Čia irgi bus tokie panašiai turėklai. Gerai, tiesiog taip uždeda mane. Toks užlipimas, viskas nice, viskas gražu, viskas gerai. Čia nors ne. Norėjau irgi turėklus dėti, bet čia bus nesąmonė visiška. Šiaip, aš net neturiu, aš iš vis idėjos neturiu, ką aš čia norėčiau padaryti. Galėčiau, aišku, furnysus dar sudėti, kadangi furnysus iš vis niekur aš nesudėjęs esu. Tarkim, nežinau, galėčiau čia furnysus sudėti. Kažkada irgi darysime automatinę tą furnysų fermą, nes žiauri šaunus dalykas. Ta prasme, viską greitai iškepa, žiauri. Įdedi, nežinau, ten paskirstai. Įdedi, nežinau, steką ir iškart po 8 iškepa per vieną kepimą, tai žiauri, sekundės greičiu ir realiai viską gauni. Labai trumpai reikia palaukti. Net neįsivaizduoju, žinokit, ką man čia bestatyti. Galėčiau realiai uždėti čia, va. Ai, be to, palaukit, mes dar balkoną, žiūrėkit, turim visai pamiršau. Jo, čia tik balkonas yra. Čia irgi dar ne viskas dabaigta yra. Reikia dabai biški. Ui. Netaip norėjau. Šitaip. Aš nežinau, ar taip gerai bus, bet... Arba galim taip va. Tarkim... Ne. Šitoj vietoj nieko nereikia. Čia galėčiau dėti tvorelę šiaip tai. Jo, šitaip paliekame. Einam į vidų. Ir dabar reikia realiai sugalvoti, ką statyti, nes šiaip aš norėčiau, kad jūs man į komentarus parašytumėt, ką aš galėčiau statyti. O šiam video bus tiek, tai jūs parašykite man idėjų, aš tikrai jas čia įgyvendinsiu. Galite nurodyti būtinai, ką statyti. Tai va, surinkime 100 laikų, pasitengsiu vėl kurti tą seriją, jau nežinau, kelintą kartą sakau, bet tikrai dabar prižodu pasitengsiu kurti. Sims buvo Šaidis, nepamiršau paspausti patinka mygtuką, prenumeruoti mano kanalą ir susitiksime kitame video. Iki kito karto, ate.